Taigi į kovą stoja sunkioji Rusijos komandos artilerija. Tai Andrejus Kopulovas, kuris tiek svoriu, tiek savo patirtimi yra iš tikrųjų labai sunkus priešininkas mūsų jaunam Egidijui Valavičiui, kuriam vienintelis šansas, aišku, yra išlaikyti distanciją ir stengtis nesivelti į kovą parteryje, ką, kaip matome, nuo pirmųjų sekundžių ir daro Egidijus Valavičius, kadangi jis yra judrus, jaunas, staigus, taigi jo taktika yra akivaizdi, kiek galima judriau judėti po ringą, na ir staigiai atakuoti, smūgiuojant priešininkų tiesiai į veidą. Aišku, Kopulovo tokia taktika visiškai netenkina ir pirmai progai pasitaikius jis bandys iš karto suartėti ir pasiversti, pasibrukti po savimi Egidijų Valavičių. Pabandė jis pirmą kartą įsikabinti į koją Lietuvos kovotojai, tačiau nesėkmingai, už tai Egidijus Valavičius puikiai kontratakuoja ir kai kurie jo smūgiai pasiekia tikslą, tačiau Kopulovas, aišku, spaudžia po visą ringą, persekioja dabar mūsų jaunąjį kovotoją. Na ir kol kas Egidijui Valavičiui puikiai sekasi daryti tai, ką jis numatė namuose. Puikia reakcija pasižymė Andrejus Kopulovas, nepasiekė dabar lietuvio smūgiai tikslo, tačiau visgi gerai atrodo iš šalies, taip, žvelgiant Egidijus Valavičiaus smūgiai rankomis. Ir aišku, kad tai turės ir psichologinio poveikio, nes spaudžia, tikrai spaudžia dabar Andrejus Kopulovas ir vienintelis būdas štai pasikeitimas smūgiais. Na ir Kopulovas parodo, kad jis moka muštis. Tačiau šiuo atveju, iš tikrųjų, na ir pagaliau pagavo dabar, įsismagino Egidijus Valavičius ir Kopulovas, gana lengvai dabar jis perlipa per Valavičiaus kojas. Taip, skausmingas veiksmas, laužiama į kitą pusę Egidijus Valavičiaus alkūnė ir aišku, jis ieško ringo virvių. Taip, pavyko jam vis dėlto. Pavyko pasiekti ringo virvę, atsisako pirmojo taško lietuvis, tačiau išsaugoja galimybę kautis toliau. Na, iš tikrųjų labai galingas kovotojas yra Andrejus Kopulovas, siaubinga patirtis. Iš karto, praktiškai per 5 sekundės, jis nusprendė, kaip elgsis toje situacijoje, atliko skausmingą veiksmą. Na ir Egidijui Valavičiui gerai, kad dar pavyko pasiekti ringo virvę. Na, puikiai įtampa dabar tvyro ringe. Iš tikrųjų, štai dar vieną kartą apgavo savo varžovą Egidijus Valavičius. Na, labai, iš tikrųjų, šaltakraujiškai elgėsi lietuvis ringe. Tuo jis patinka ir Volkui Hanui. Volkas Hanas panašauja Egidijui Valavičiui didelę ateitį ir apie tai ir apie daug ką kitą jūs irgi galėsite išgirsti būtent toje kitoje laidoje, kurią rengia Baltijos televizija. Na, o štai dabar Egidijus Valavičius jau kurį laiką sugeba išlaikyti distanciją tarp savęs ir Andrejaus Kopulovo. Netgi drįsta kelti kojas. Na, štai Andrejus Kopulovas taip akimis sekioja savo varžovą. Na ir aišku, vėl ieško progos, kaip įsikabinti savo varžovą į kojas, parsiversti jį ir pasibrukti po savimi. Prasidėjo paskutinė pirmojo raundo minutė, na ir iš tikrųjų galima sveikinti Egidijų Valavičių. Na ir pagaliau pagavo antrą kartą jį Andrejus Kopulovas, sureagavo laiku ir aišku, čia šitoje vietoje Egidijus Valavičius, aišku, stengsis nepabėgti, neleisti savęs nutempti toli nuo ringo virvių. Bando dabar atlikti skausmingą veiksmą Andrejus Kopulovas ir iš karto Egidijus Valavičius griebiasi ringo virvių. Taip, įsikiša teisėjas, dar vieno taško netenka lietuvis, tačiau išsaugo galimybę tęsti kovą, tai yra svarbiausia.
Na, tarsi smauglys seka savo varžovą Andrėjus Kapulovas. Skamba gongas. Matome, kai tik tai varžovai nukrenta į parterį, ten Andrėjus Kapulovas daro viską, ką tik tai užsinorėjęs. Taigi skamba gongas, prasideda antrasis raundas. Nesivelk iš pradžių, patikryk. Kaip darai, va. Gazdyk kitas. Pagazdyk. Na, vėl tęsiasi tas pažaidimas, kuris prasidėjo pirmajame raunde. Andrėjus Kapulovas seka žvilgsniu savo jaunąjį varžovą, o Egidijus Valavičius suka ratus ir kartkartėmis vis bando pasiekti savo varžovo smakrą. Ir aišku, tokie smūgiai nėra malonus Andrėjui Kapulovui. Kągi, o to išvengti, būtent tokių smūgių, galima tik tai vienu būdu - persekioti savo varžovą, pasigriauti jį ant grindų. Na, o tai padaryti nėra taip lengva. Egidijus Valavičius yra 34 kg lengvesnis už savo varžovą. Na, pavyko vis dėlto Kapulovui įsikabinti į Valavičių, tačiau čia gelbėja ringo virvės, įsikiša teisėjas, kelia varžovus ir vėl kova stačiomis. Į kitą pusę sukėsti, į kitą pusę. Na, suka ratus Egidijus Valavičius, dabar netgi mažiau traukiasi atrodytų, tačiau irgi laikosi pagarbaus atstumo, taigi nėra taip lengva. Ir štai tik tai pabandė dabar priartėti prie varžovo, Kapulovas iš karto jį griauna grindų. Na, pavyksta, Egidijui Valavičiui atrodė, jau pavyks iš viso pabėgti nuo savo varžovo, tačiau po to jis įsipina į kovą parteryje ir čia, aišku, Kapulovas taip pat atlieka skausmingą veiksmą. Egidijui Valavičiui nieko kito nebelieka, kaip paliesti ringo virvę. Kągi, vėl kovos stačiomis ir vėl viskas iš pradžių, tačiau Egidijus Valavičius jaučiasi, atrodo bent jau visiškai šviežiai. Puikiai kontroliuoja save ir priešininką. Na ir aišku, Andrėjui Kapulovui nėra parankus šis judrus varžovas. Na, vienintelė paguoda tik, kad jis pirmauja, laimi, turi 3 taškų persvarą ir aišku, to pakanka visiškai pergaliai. Na, aišku, tik tai nepatinka, bet kokiu atveju, kad ir pirmaujančiam kovotojui, štai tokie dalykai, kai priešininkas jį spardo tarsi futbolo kamuolį. Taigi Andrėjus Kapulovas turbūt vis tiek turėtų įsivelti į pasikeitimą smūgiais. O ten galbūt ir slypi Egidijaus Valavičiaus šansai. Dabar jau atšoka atgal ir Andrėjus Kapulovas. Na ir štai Valavičius bando truputėlį sudrumsti vandenį. Dabar jau trauktas kelintą kartą priverstas varžovas jo iš Rusijos. Tačiau štai, kur buvęs, kur nebuvęs, Andrėjus Kapulovas vėl užsiima geresnę poziciją, spaudžia varžovą. Atsargiai, traukiasi atsargiai, apgaudinėja atsargiai. Dabar pats Andrėjus Kapulovas kartais traukiasi atgal, stengdamasis taip išprovokuoti varžovą kokiam nors neapgalvotam žingsniui. Štai dar kartą pagavo Egidijų Valavičių Andrėjus Kapulovas, tačiau tai vyksta šalia ringo virvių. Na, įdomu, štai vis dėlto pavyko Egidijų Valavičių tiesiog išliaužti už ringo ribų ir neprarasti nė taško, įsikiša teisėjas, vėl kovos stačiomis. Na ir štai Kapulovas jau pradeda daryti klaidas, pasikeitimas smūgiais, na šį kartą pavyko vis dėlto Kapulovui pagauti Egidijų Valavičių, vėl jis viršuje. Valavičius bando nusimesti Kapulovą. Taip, ne vienas iš kovotojų neprarado taško, tačiau Egidijus Valavičius atgauna savo šansus, vėl kovos stačiomis.
Na ir štai pagavo dabar Kapulovas gana lengvai Valavičių. Pavyko, aišku, Egidijui nukristi kuo arčiau ringo virvių dėl visako. Na, štai Kapulovas dabar spaudžia savo varžovą. Netgi netaip stengiasi atlikti skausmingus veiksmus, kaip daužo į kumščiu. Tai viena, tai kita ranka. Stumtų į koją. Na, ir štai dabar gali būti skausmingas veiksmas. Taip, įsikabina į koją. Ir dar vienas pabėgimas. Tik tai save dabar griebė iš karto. Smūgiuoji. Taip, vėl kova stačiomis. Eina į pabaigą, jau yra antrasis šios dvi kovos raundas. Na ir Andrejus Kapulovas dar pačioje pabaigoje paprovokavo savo jaunąjį priešininką, esą smūgiuok, nebijau. Šios dvi kovos nugalėtojas Andrejus Kapulovas, tačiau mes galime pasveikinti ir jo jaunąjį varžovą Egidijų Valavičių.